Paskutinėse reguliaraus sezono rungtynėse tarpusavį kovos dvi Vilniaus komandos Hockey Punks ir Geležinis Vilkas. Nors įtakos turnyro lentelėje šis susitikimas abiem komandom jau nebeturės, prieš atkrintamąsias varžybas abiejų klubo žaidėjai norės pergalinga nata baigti reguliarųjį sezoną. Kas laimės šias rungtynes ar labiau patyrę Pankai ir jauni ir ambicingi Vilkai, sužinosime stebėdami sostinės komandų derbį. Ketvirtadienį 20:15 Hockey Punks Geležinis Vilkas tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.